knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Šiai dienai panaudosime kapo, stygų prispaudė, trečiam skirsnį, 1, 3. Kad grotime su Vytu Bareikiu. Akordai yra gana paprasti. C, E, A, M ir F. Šitoje dainoje naudojamas keturketvirtinį ritmas, reiškia tikslų daugumas ritmų, kuriuos naudojamas keturketvirtinį. Mes šiuo atveju panaudosime arpedžio iš keturių ir ritmą. Kas norit pasimokyti smulkiau, nuorodo apačioje. Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje.